Sveiki. Seniau žadėtas filmas apie naują Amerikos prezidentą. Jis yra 45-asis, dabar atėjęs į valdžią. Deja, ankstesniuose filmuose, jeigu atsimenat, buvo prieš 2, prieš 4 metus maždaug visokie gazdinimai apie Vangos, Nostradamo pranašystės, kad Amerikoje bus 44 prezidentai ir paskutinis judasis bus paskutinis Amerikoje judasis. 44 ir paskui bus pasaulio galas. Pasaulio galas nevyko. 12 metais Žemė perėjo į kitą erą tiesiog, perėjo į kitą dažnį. Tas dažnis tapo pavojingas, darosi vis labiau pavojingas ne visai žmoniškom būtybėm, kurios užima aukštus postus pasaulyje, taip pat dirba žurnalistais, televizijos reporteriais, tiek užsienyje, tiek ir dalinai šiek tiek ir pas mumis. Dėl to, kai kurie žmonės aukšto posto užimantis rečiau pasirodo ekrane, dėl to, kad ši aplinka, šitas, sakysim, pasikeitęs energetinis fonas, jis yra tampa pavojingu ir ta, sakysim, holograma, ta programa, kuri leidžia jiems slėptis, įteikti mumis, daryti įtaką mūsų smegenims, kad jie yra žmonės, jiems visą tai vis darosi sunkiau. Prieš tai, jeigu pamenat, buvo filmas apie Lady Gaga, kuri netyčia pamatė princą Charlesą besikeičiantį, kada, sakysim, laginosi jo maskavimosi programa ir jisai dalinai rodėsi kaip reptiloidas. Grįžtu dabar prie prezidento, 45-ojo prezidento, Donaldo Trumpo. Žmogus pagyvenęs turėjo labai gerą verslą, sakysim, padaręs verslo imperiją. Jis nėra vadovas, nėra, sakysim, visiškai savo jėgumis išlipęs, jis taip pat yra marionetė, jis taip pat yra kažkam tai tarnaujantis žmogus, kaip ir visi dabartiniai pasaulio vadovai, aš jau nekalbu apie mūsų šalį. Ir jisai atėjo į valdžią dabar padaryti savų posūkių. Aišku, visą laiką yra dvipusė terpė, blogiai ir gerieji šachmatų lentoje balti ir juodi. Kada mes matom blogą ir gerą pusę, mes nesusimastom kartais, kad tai gali būti du žaidėjai draugai ir dalyvauti viename konkurse parengtame vieno kažkokio tai šeimininko. Vis dėlto žmonės, kada pabūna kažkokio tai tamsoje, jie bėgte išbėga į kitą pusę, iš vieno kraštutinumo bėga į kitą. Jeigu vienus prigazino kažkokiais karais ir kažkokiais blogais dalykais, tada bėga kažkur tai į religiją, pasimauna vėl ant to pačio dalyko. Visos religijos neįdžia, viskas yra vis tiek to pačio šetono išmestis. Aišku, tik tai labai gudriai užmaskuotas. Žmonės nesupranta to. Bet Donaldas Trumpas nėra, sakysim, visiškai ten tų juodųjų pasiuntinys, šiek tiek geresnės jėgos. Ir kas keisčiausia, kad pagal dėjus neturėjo būti išrinktas, buvo visas kelias paruoštas moteriai, žinote, pavardį ir vardą, Clintono žmona buvo, ir ji turėjo ateiti į valdžią. Ir tada turėjo tęsis pasaulyje visas tas feminizmo banga toliau stiprėti, vyrai toliau turėjo būti niekinami. Mūsų šalyje taip pat visos tos nesąmonės turėjo tęsis, paskiau galėjo sustiprėti dar daugiau dalykų. Todėl, kai atėjo Trumpas į valdžią, dabar gali būti prisuktas kranelis tų pabėgėlių į Europą. Reiškia, Europa jau neplaus pinigų valdininkai, daugelis iš valdininkų, kurie gavo pinigus už kiekvieną pabėgėlį iš Europos Sąjungos, jie negavo šitų pinigų, dėl to tas kyla triukšmas, dėl to dar pradžioje, dar prieš rinkimus buvo labai atsargiai žiūrima į tai, kalbama apie Trumpą, apie jo kandidatūrą, ir dėl to šiek tiek žmonės, kai kurie ten aukštos postus pas mus Lietuvoje užimantis, pavyzdžiui, jie visgino uodegą ir dar nežinojo, ar į šiaurę dumti, ar dar kažkur tai. Ir vis dėlto atėjo Trumpas ir daug labai dabar sumaišė kortų daugeliu dalykų. Jisai faktiškai perreikiruoja viską pasaulyje. Faktiškai taip. Nors atrodytų, ką galėtų padaryti vienas žmogelis. Už jų stovi kitos jėgos. Ir dabar bus daroma taip, kad vėl, sakysim, pagal idėją bus atstatomi Amerikos miestai.
statomos gamyklos ir ekonomika. Jis supranta, kur šalis rytas, jis kaip verslininkas supranta, ką reikia daryti. Aišku, jo rankas dalinai surištos, jis ne viską galės padaryti, kaip ir Rusijoje Putinas. Pavyzdžiui, jis irgi, sakysim, stovi viduris, sukinėjasi aplinkui pilna žydų, jų niekada netruko ir nuo revoliucijos, pirmos revoliucijos Rusijoje laikų jų buvo pilna. Ir jie faktiškai kaip amaras užlipė ant tų visų pagrindinių venų, piniginių, tų, sakysim, srautų, tų šaltinių, visur visą tą suryja, visą tą dalyką ir užkrečia visą organizmą, visą šalį, visą valstybę to parazitizmu savo, to mėlynų kraujo, sakysim, poveikiu, kvapu. Tas pats vyksta ir mūsų šalyje. Tik tai vyksta labai atsargiai, labai, sakysim, prisidengiant visokiais šūkiais, už laisvą Lietuvą, ten tramparam, bet viskas vyksta panašių scenarių. Jeigu pamenat, kada suiro Tarybų sąjunga, Gorbačiovas gavo irgi nemažas sumas pinigų per savo žmoną, kyšius iš Amerikos, ir jie pradėjo skaldyti viską, daryti taip, sunaikinti tą visą tuometinę Tarybų sąjungą, dar buvusią gan, sakysim, stiprią šalį. Ir ta pačia banga pas mus irgi atsirado ožiukų, kurie irgi už pinigėlius iškrapsė, iššardė, ištraskė viską, kas tik tai buvo pas mumis galima, ką buvo pavogti, viską pavogė. Iššardė, ką tik tai galima buvo išardyti. Filme Musi Eik aš šiek tiek kalbėjau apie tai. Mes netekome nieko. Viskas tiesiog buvo pasisavinta, parduota už kapeikas, už centukus. Ir dabar mes likome basi kaip faktiškai kaip prostitutė gatvė žiemą su apiplyšusiom kojinėm. Dar prie viso to dar grūda pas mumis į mūsų šalį svetimos šalies kariuomenė, kur šitas veiksmas prieštarauja Lietuvos konstitucijos 137 straipsnį, kad neturi jokios kariuomenės būti mūsų šalies svetimos kariuomenės. Ir žmonės dabar jau bunda ir bandys krapšyti NATO iš mūsų šalies. O Trumpas, būdamas, sakysim, biznieriumi, aišku, vėlgi irgi žiūrės visus įmanomus, sakysim, išėjimus, finansinius nutikėjimus, kur galima užkamšyti tas kelias ir, aišku, bandys užlopyti ir šiek tiek tas išlaidas ir karinėje sferoje. Tai tuo pačiu apkarpys ir kariuomeniai skiriamas pajamas. Tokiu atveju kariuomenė gali pasitraukti iš pabaltijos šalių dėl to, kad Amerika tiesiog tai neekonomiška. Nėra čia ką vokti, jau viskas išvokta yra. Jeigu imant patį išstojimą iš NATO, tai Lietuva nebus skausminga, pačia Lietuva ir pačiam kraštui. Nukentės tik tai kai kurių valdininkų kišenės ir jų užmojai, jų planai gali sušalti, užstrikti. Nes tik tai keli žmonės Lietuvoje gali pasipelnyti iš to, kad yra NATO pas mumis ir plauti pinigus didelės labai sumas tos kariuomenės buvimo dėka. Islandija buvo panašiai. Islandai paėmė ir iškrapštė NATO. NATO paliko jiems požeminės sandėlius, aruostus, pastatytus kelius. Tiesiog paėmė ir išėjo, nes Islandai suprato, kad jie gali tapti karo atveju, gali tapti riebių taikiniu, kadangi ten buvo Transatlantis paliktas toks taškas ar uostas, kur galima naikintuvams papildyti degalų, ar ten remontuoti lėktuvus, arba tiesiog būti kaip tarpinė stotelė perskrendant į Europą iš Amerikos. Todėl jie suprasdami tą, sakysim, pavojų karo atveju, jie iškrapšto NATO. Lietuva yra taip pat šiuo metu gaunasi taip, kad irgi riebus taikinys karo atveju ir mes tarsi ir nieko blogo niekam nedarėm, bet tik tai dėl kelių užzomitų valdininkų užmojų mes galim, paprasti žmonės, mes galim skaudžiai nukentėti, kaip ir nuo tų sankcijų Rusijai nukentėjo Lietuvos ekonomika, sakysim, praeitais metais, kiek atsimenu, tokie skaičiai plaukia 60 milijonų eurų, neteko vežėjai dėl to, kad kažkieno tai ambicijos buvo aukščiau visko. Ir nutarė, kad pagazinti Rusiją. Čia tas pas kaip faktiškai su šakutė šokti bėgio prieš važiuojantį traukinį. Nieko jūs nepridarysit.
geriau yra naudingiau prekiauti, gražiai gyventi ir visiems nuo to bus gerai. Taigi, Trumpas, jeigu žiūrint, pavyzdžiui, kai žmogų, kai asmenybę, tai jisai panašus yra šiek tiek, jūs nenustepkite, aš kalbu realiai tikrai, į Rolandą Paksą, nes jie abu yra dviniai, abu gimė panašiomis dienomis ir savotiškai jų net charakteristika, jeigu sakysim astrologija, charakteristika kaip asmenybės įmant pagal planetas, tai jie yra labai panašus. Vienas ir kitas, jie rūpinasi kitais, pas jos yra viduj, sakysim, įdėta tokia programa, kad rūpinsis kitų gerovę, už jos vargstantį padės, sakysim, ligonių rūpinsis, sakysim, net dalinai tokie motiniški jausmai. Kažkam tai, tarsime, artimajam. Tuo pačiu visą tai išsilieja tas šiltumas, tas gerumas į aplinką ir toliau. Tokias charakteristikas, tokia charakteristika turi ir, negi, sakysim, jums daugelį žinoma Milda Bartašiūnaitė, todėl, ne, sakysim, kaip mama Vilkė šoka tiems į akis, kurie bando daryti biznį iš vaikų, ten užsiema nelegaliom vaikų vagystėm, sakysim, pritaikydami, išgalvodami visokius naujausius straipsnius. Visą tai jums aš pasakau dėl to, kad suprastumėt, kad ateina, sakysim, iš lieto, ateina į grįžtą žmonės ir mūsų gyvenimas pradeda keistis. Manau, kad mes su Rolandu Paksu negalutinai atsisveikina mūsų tauta. Tikiuosi, kad kažkada tai jo jam būrėja pasakė, kad kortų būrėja kažkokį pasakė, kad jisai dar grįžė į valdžią. Aš tikiuosi, kad jeigu nebus pačiu prezidentu, bus labai arti to vairo. Ir mes pajausime, ką tai reiškia. Jeigu prisimena, tai jisai prieštaravo būtent tam veiksmui, kada buvo parduodama Lietuvos nafta. Ir prieš atominės elektros atominės stoties uždarimą taip pat buvo. Ir dabar įman Trumpą taip pat, pas Trumpą yra taip pat tas, sakysim, toks užuojautos jausmas, pagrindinis toks fonas, ambicijos liūtiškos, kadangi Marsas jo gimimo dienos metu buvo liūto ženkle, jis turi liūtiškas ambicijas. Ambicingas žmogus, bet tiesus, kaip jis galvoja, taip jis daro. O savo dviniuose jam tiesiog duoda tokį būdą judrų, gyvybingą ir judėti leidžia į visas pusės, nesustingęs, neužsispyręs, nesėdintis kaip traukinys surūdėjęs kažkokiam vienam taške. Judrų žmogus. Ir aš nieko blogo ten apie jį negaliu pasakyti, jeigu žiūrint kosmogramą grinai iš astrologinės pusės. Ir matosi tiek. Bet tik tiek, kad nepamirškite, kad visi vadovai yra dalinai marionetės, jie turi kitus žmonės, kurie už nugaros stovi jam ir, sakysim, aukščiau jo. Ir tik tai pasako, tu ten eik, tu tą gali, o tą negali. Tu šitą žinai, o va šito tau žinoti nereikia. Ką žinoti nereikia, aš pasakosiu kitose filmuose, bet tai jau bus kosmosas. Todėl, nežinau, jeigu kažkam nepatinka, galit nežiūrėti. Tai va, tai Trumpas, jeigu jo nenukeps kaip Johną Kennedy anksčiau, kada jis norėjo prasižiūrėti ten ir atskleisti Ameriką daug visokių paslapčių tuometinių, tai tikrai pasaulis keisis ir maždaug 18 metų pabaigoje, 19-ais, mes matysim pokyčius realius. Jie atsilieps ir mums, Lietuvai, mūsų kraštui, mūsų ekonomikai, mūsų gerbūs iš tikrųjų gerės. Taip kad tiems lietuviams dabar sakau, kurie negyvena Lietuvoje, kurie dirba užsienyje, iš Lietuvos pagalvokite jau apie sugrįžimą namo. Iš tikrųjų bus ką veikti, žinokit. Aš dar išleisiu vieną filmą ir papasakosiu tokius, sakysim, šiai dienai nerealiai skambačius žodžius, pasakysiu planus, bet jie bus įgyvendinti vėliau ir visai nesunkiai ir jūs visi nuo to džiaugsitės. Bus, aišku, su didelė nuostaba žiūrėti tai, kas vyksta Lietuvoje, bet visa tai keisis. Taip kad, jeigu ten kai kurios dalykus galima pakeisti labai nesunkiai ir dideliu mastu, tai jeigu daugiau pastangų įdėjus, galima dar daugiau padaryti. Tik nereikia
mosikuoti plakatais kažkur palangais, daryti darbus kitaip, kitokiu būdu viskas darosi, viskas keičiasi, žinok. Viskas įmanoma, žmonės tikrai gali daug padaryti. Nenuleiskite galvos, viskas bus gerai. Ir manau, kad Trumpas atneš į pasaulį daug naujų pokyčių ir jisai, manau, atsispirs, sakysim, tiems iki toliai buvusiems valdovams didžiai Anglijos karalystėje, kurie kartu su Izraeliu, sakysim, bando atampyti visą pasaulį už virvučių. Manau, kad bus taip. Ir kada, jeigu išsilaiko Trumpas savo vietoj, savo kėdėje, jeigu Karbauskis išsilaikys savo kėdėje, mes matysime tikrai pokyčių ir Amerikoje, ir pas mus Lietuvoje. Taigi, ačiū, kad žiūrite. Toks, sakysim, kratinys gavosi šitam filme, bet aš manau, pasigausit savo reikalingas frazes, gal pažiūrėsit dar kartą. Ir jumise bus, sakysim, kitoks jausmas, atsiras ramybė. Nustosite nervintis ir laukti trečiojo pasaulinio karo ir taip toliau. Jo nebus tiesiog, neįmanoma, jo neprileis. Iki malonaus, ačiū, kad žiūrite.